Sveiki, esu Liepa iš Žaliojo ovalo. Štai ir įvyko 3 žvakių gaminimo veiklos ir dabar kviečiu jūs visus pasižiūrėti, kaip mums sekėsi. Taigi, pirma veikla vyko Alvite, į kurį mes nuvykome gamtai tvariu ir draugišku būdu, žygiavome. Kaip jum oras? Kaip jum kvapas nuo mašinų? Antroji veikla vyko mūsų Vilkaviškio atvirajame jaunimo centre. Į mūsų reveal grupę. Šiandien yra jau gruodžio 21 net, oh my god. Ir mes jau laukiame mūsų dalyvių į mūsų veiklą su žvakėmis. Jau very excited. Ir trečioji veikla, dėja dėl oro sąlygų negalėjome žygiuoti, bet vis viena nepraleidome, neatšaukėme ir bet kokiu atveju jinai įvyko. Tikimės, kad kitose veiklose dalyvausite taip pat aktyviai ir kūrybingai. Na, kviečiu jūs prisėsti prie tvaraus stalo. Iki kitų susitikimų.